pasakojimas apie giminę, kuriai likimas lėmė trumpą, bet ryškią istoriją. Vos šešios kartos vyrų ir moterų nuo 15 iki 16 amžiaus vidurio tokia istoriniuose šaltiniuose Goštautų giminės genealogija. Įdomiausia tai, kad ši seniausiai išmirusi giminė mums žinoma ne tik pasakojimais apie keletą svarbių savo giminės atstovų, bet yra išlikusių su jais susijusių įspūdingų paveldo ženklų. Aš kaip menotyrininkė, tai esu tokia išmokus frazė, gal ne kiek ir klišė, bet nu, negaliu be jos apsieiti, kad 16 amžiaus pradžioje Goštautas, Albertas Goštautas yra antrasis žmogus po karaliaus, kad na, tiek jo įtaka, tiek galia, tiek turtai, dosnumas, nu, daugybė dalykų, tai kas liečia paveldą, yra nu, neįtikėtini. Ir nuostabus dar ir tai, taip pasižiūrėjus į mūsų istoriją, kuri tokia siaubinga ir tiek tikrai plėšta, grobta ir degia. Jeigu tai yra 16 amžiaus pradžia, nu ne jeigu tikrai, tai visai turime išlikusių daiktų, šventenybių. Na, pirmiausia, kad ir šitas nuostabus Alberto Goštauto antkapis, Goštautų koplyčioje, taip vadinamoje, žinoma, jis turėjo būti, na, taip horizontaliai, kaip sakytume, palaidojime, kaip galime dabar kartais matyti Europos valstybių katedrose, bet tikrai tyrinėtojai mano, jog šitas nu, toks vėlyvosios gotikos realizmas yra nuostabus, jis yra nuportretinis, jis tikrai yra aukšto žmogaus, koks Goštautas buvo, sakoma, labai labai aukštas ir įspūdingo, nu, tokio rūstaus gal veido. Toliau mes turime Goštauto monstranciją, kuri net turi titulus didžioji monstrancija, Vilniaus katedros monstrancija. Tai yra 1,60 m ir maždaug 20 kg svorio šedevras su data 1536 metai, su kam, kodėl, už ką, nu, toks nuostabus votas, kuris nu, nėra lygių jam, nėra lygių tikrai, nežinau, mūsų krašte tai tikrai nėra lygių. Na, o kaip ekspertai sako, jeigu imtume rytų vidurio Europą, tai būtų, nežinau, viena iš trijų grožio karalienių. Įdomu tai, kad legenda apie vieną pirmųjų Goštautų protėvių, kuriam sąmoningai buvo parinktas Petro vardas, įsitvirtino šalia Lietuvos krikštytojų, kunigaikščio Jogailos ir Vytauto. Petras tapo pirmuoju Lietuvos krikštytoju ir Goštautų galybės pirmavaizdžiu. Jeigu mes pažiūrėtumėm, dėl ko Goštautų giminė būdavo prisimenama, pavyzdžiui, 17-18 amžiuje, tai net ne vien dėl Alberto Goštauto, o dėl visiškai fiktyvaus asmens. Albertas Goštautas ir metraštyje, ir vėliau kitose dar kūriniuose, iš esmės atsirado tokia tradicija, sukūrė veikėją vardu Petras Goštautas. Tai tikrai tokio nebuvo istorinio veikėjo. Tai yra Algirdo laikais gyvenęs tarsi Goštautų protėvis. Pažiūrėkit, Petras, jo vadinasi, vos ne pirmasis, dar iki Jogailos, pirmasis lietuvis perėjęs į krikščionybę. Vardas parinktas Petro, aiškiai sąmoningo, pirmojo Romos vyskupo švento Petro garbi. Tai tarsi tas pradininkas Lietuvos krikščionybės Lietuvoj, kuris atvedė pranciškonus čia ir įtvirtino, vat, ir po truputį krikščionybės istoriją, iš esmės, pagal, jeigu skaitysime metraštį, praktiškai prasideda nuo Goštautų, o net ne nuo Jogailos. Ir po to jau ta legenda savo ruoštų, aišku, Goštautų išmirė, bet ta labai ryškus Petro Goštauto įvaizdis toliau bažnytiniuose, katedros šaltiniuose išliko. Jis jau buvo paverstas pirmojo Vilniaus vyskupu vėliau ir panašiai. Tai jis iš esmės net užtemdė tuos visus kitus gyvus, gal išskyrus Albertą, Goštautų atstovus ir padėjo tą tokį ilgalaikį pagrindą Goštautų atminimą. Goštautai tai viena įtakingiausių lietuvių kilmės Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didikų giminė, kuri nuosekliai siekė Lietuvos savarankiškumo didžiojoje Europos politikoje, savo veiksmais ją įgyvendino. Pirmasis išgarsėjo Goštautas 1364 metais Veliuonos pilyje žuvęs nuo kryžiuočių rankos. Vytauto laikais gyvenęs ir su valdovo giminė krikščionybę priėmęs Vilniaus seniūnas Andriejus Goštautas buvo Veliuonos gynėjo sūnus. Nuo tol Goštautų giminės istoriją galima pasakoti be pertrūkių iki pabaigos 16 amžiaus vidurio.
Goštautų giminė turbūt priklauso tai Lietuvos diduomenės giminių tokiam grupiai, kuris saliginai neilgai buvo, kadangi išmirė. Labai tiesiog visa eilė senosios Lietuvos diduomenės. Maždaug 15 pabaigoje, 16 pirmoje pusėje viena po kitos išmirė. Tai Goštautai mes žinome kokius 5-6 kartus. Goštautų, pirmasis žinomas atstovas, tiesą sakant, gana dar senai, Veliuonos pilies gynėjas dar pagoniškais laikais, Algirdo Kęstučio laikais, Goštautas, toks ir vardas, dar tuo metu dar tik tai vienu vardu lietuviai buvo vadinami, bet jau mes žinome. Tokį pirmą giminės atstovą, jau antrasis atstovas tikrai užėmė labai aukštas pareigas šalyje, tai tuo metu ir kaip tik ypatingo laikotarpio, kai buvo sudaroma unija su Lenkija, kai Jogaila tapo ir Lenkijos karaliumi ir prasidėjo Lietuvos krikštas, tai Vilniaus seniūnas, tai yra pagrindinės politinės vietos, politinis pareigūnas iš didikų, buvo nekas kitas kaip Andrius ar Andriejus Goštautas, bet vėlgi vienas iš tų senųjų žinomų giminės atstovų. Po to buvo Jonas Goštautas, kaip sakiau, tas, kuris suvaidino svarbų vaidmenį Kazimiero Jogailaičio tampant valdovu ir vėliau irgi Vilniaus vaivada ilgus metus buvo. Toliau Martynas Goštautas, jo sūnus, Albertas Goštautas, jau toks giminės apogėjus, pakilimas didžiausias. Ir galiausiai paskutinis jau atstovas, tai yra Alberto sūnus Stanislovas, Barboros Radvilaitės pirmasis vyras be kita ko, su kuriuo ir užgęsta šitą giminę. Tai vat tokia yra pagrindinio atstovo genealogija, bet praktiškai galima taip sakyti, kad nuo pat pradžių visi daugiau mažiau gal išskyrus paskutinį, kuris gal nors salginai anksti mirė, užėmė tikrai pačias aukščiausias pareigas šalyje. Goštautai buvo pirmieji pradėję taikyti naujus giminės organizavimo principus. Anksti atsiradęs vyrišką liniją perduodamas vardas buvo pirmas naujos savimonės ženklas ir tai padėjo koncentruoti bei telkti giminės valdas. Pati pirmoji giminė, kurioje galima apčiuopti tokį nuseklų vardo paveldėjimą, tai yra vat kaip tik ta jungtis tarp Veliuonos gynėjo Goštauto ir Andriaus jau krikščioniško laiko. Vat Andrius, bet labai gerai mes matome irgi tą perėjimą iš pagonybės į krikščionybę per vat tos pirmos kartos didikų vardus. Jis irgi Goštautas, bet jis krikšto metu gavo krikščionišką Andriaus vardą, tai nėra taip, kad Andrius pavardė Goštautas dar tuo metu, tai yra Andrius alias, kitaip Goštautas. Bet po to jau, dar tik tolesniai kartojo, taip susiklosto, kad tie vardai tampa, tie buvę pagoniški vardai tampa daugeliu Lietuvos giminių, taip pat ir Goštautų jau paveldėmi giminės vardai. Tai Jonas Goštus, Martynas Goštus, Albertas Goštus, tačiau taip kaip mes dabar įpratę suvokti vardų ir pavardės konsteliaciją. Bajoriškoji savimonė neatsiejama nuo pirminės valdos, tėvonijos lizdo įvaizdžio. 14 ir 15 amžiuose tokia iš kartos į kartą paveldimo dvaro samprata tik klostėsi ir didikai dar nebuvo tvirtai susisaistę su viena vieta. O štai žymiausias giminės atstovas, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kancleris ir Vilniaus vaivada Albertas Goštautas pasistatė rezidencinę mūrinę pilį valdoje, kuri nuo 15 amžiaus priklausė giminės protėviams. Goštautų herbas buvo tipiškas tuo metu Lietuvos diduomenės herbas, kadangi jis aiškiai turi savo pradžią. Veikiausiai Goštautai kaip ir keletas svarbių kitų, kadangi Andrius Goštas jau Jogailos laikų pradžioj Vilniaus seniūnas buvo, tai tokio rango asmenis jau turėjo suformavę savo herbą iki Horodlės, iki Lenkišką. Kaip tik Goštautų gal nėra išlikęs, bet keletą kitų giminių mes turime ir galim galvoti, kad jie turėjo savo. Tačiau 1413 metais turime tikrai gana unikalų ir net Europos istorijos kontekste vadinamą herbinį susibroliavimą. Kai sudarant uniją, tiksliau atnaujinant uniją Horodlį, dabartinės Ukrainos teritorijai, tarp Lenkijos ir Lietuvos, 47 Lenkų didikų giminės, taip sakant, padovanojo Lietuvos didikams savo herbus, taip tikintis gal labiau paskatinti tų šalių integraciją visuomenių, ypač diduomenės, kaip pagrindinės socialinės grupės ir panašiai. Tai to, va, tos akcijos metu jau Goštautų atstovas, jau Jonas Goštautas, gavo tą vadinamą dvigubos V raidės formos, tą vadinamą Habdanko herbą, kurį vėliau naudoja visi giminės atstovai kaip pat išmirimo. Ir nu, va čia toks tikrai, šiaip tai skirtingai nei turbūt planavo unijos architektai, tokio suartėjimo tarp Lenkų ir Lietuvių didikų tuo metu neįvyko. Bet va tuos ženklus, tuos herbus iš tiesų Lietuvių didikai perėmė ir nuo to laiko vartojo, jeigu mes dabar kalbame, kad iš kartos į kartą ką paveldi Goštautai. Tai paveldi, aišku, tėvonijas, paveldi tam tikrą socialinį statusą, paveldi vardą Goštautą, bet ir paveldi Habdanko herbą, kuris, nu irgi, asocijuojasi su ta Goštautų giminė.
Visi šios giminės vyrai titulavosi Geranainių tėvonijos paveldėtojais. Popiežius Klemensas XVII Goštautams suteikė mūrinių Geranainių grafo titulą. Albertas Goštus, jau mes turime tikrai tą unikalią asmenybę, tikrai tokią, kuris 16 amžiaus pirmoje pusėje, kelis dešimtmečius, tikrai smarkiai išsiskyrė Lietuvos diduomenės aplinkoje, ypač po to, kai 1522 metais gavo tas aukščiausias pareigybės šalyje, LDK kancleris ir Vilniaus vaivada. Tai vat jo politikai būdingas tas toks nuseklus kontekstų išplėtimas į Europą, kuris be kita ko taip labiausiai išoriškai atsispindėjo tai, kad jis gavo europinį titulą 1529 metais, tais pačiais metais, kaip jo aplinkoje sudarytas Lietuvos pirmasis statutas buvo patvirtintas. Tai tokie, turbūt jam asmeniškai tokie skirtini metai, tai 29 metais jis gauna savo pagrindiniam dvarui. Tikrai tai irgi visuomet įdomu pažiūrėti, kurių pagrindiniai dvarai yra. Tai Goštautų dvaras nuo seno buvo Geranainis. Geranainis dabar tikrai tokioje labai keistoje vietoje, dabartiniai Baltarusijos teritorijoje, bet visiškai ant sienos su Lietuva, toks intarpas, aišku, dabar esantį vietovę. Aišku, dabartinė siena visiškai nenatūrali, 20-am amžiaus susiformavosi tuo metu, tokia, aišku, atvieninga tokia kultūrinė erdvė. Tai vat, mūrinė Geranainis buvo jų pagrindinė vieta, ten, kur Albertas Goštas ir pilį pasistatė ir taip toliau, kur idėja jau praktiškai dabar tik tai jau visiškai liekamos mūrinės yra likusios. Tai jis gauna mūrinio Geranainio grafo titulą iš popiežiaus rankų, vėliau ir imperatorius Karolis V jam tą patvirtino, tai jau vien tai parodo tam tikrą tendenciją santykių palaikymo ir matyti, kaip jis susirašinėja. Čia jau ta didikų karta, kuri pradeda korespondenciją su, tokia ne tik viduje, bet ir tokia tarptautinė korespondencija, tai su Vengrijos ir Čekijos karaliu Ferdinandu I iš Habsburgų. Ypatingai glaudus ryšiai jis siejo su buvusiu Vokiečių ordino magistru, o po to, kai jis perėjo protestantizmą, jis tapo jau pasaulietiniu valdovu, Prūsijos hercogu. Albertu Hohenzollernu, tikrai čia jau kaiminystai, praktiškai reikalų turbūt dėl to daug turėjo, Albertu Hohenzollernu šiuo atveju net vardai juos ėjo. Jie net viename susirašinėjime net apžaidė savo vardų bendrumą, sakydavo, čia mes Albertą kaip nors jau ten susitarsime ir tarp mūsų yra papildomas jungtis. Tai iš tiesų taip, Albertas Goštas, galima taip sakyti, kad išplėtė Lietuvos diduomenės tą tokią veiklą jau tikrai toliau Europą, ką vėliau tikrai, ypač tokias jau vėlesniais laikais, kaip Radvilų ir Pacų giminės, galbūt dar nuo joms spalvom tą išplėtojo. Pirmuosius gyvenimo dešimtmečius Albertas Goštautas praleido kelionėse po Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemes. Lankydamas gausias tėvonijas Ašmenos pavietę ir Palenkėje bei valdovo dvarą Krokuvoje, kuriame tuo meto dvaro ir riterių kultūros papročių buvo ugdomi diduomenės sūnus ir dukteris. Šis Goštautas priklausė pirmajai lietuvių diduomenės kartai, kuri gavo intelektualaus lavinimo pamokas. Gyvendamas Krokuvoje, Albertas studijavo pas vietos universiteto profesorius. Nuo to pradėčiau, kad jis jau priklausė tai didikų kartai, turbūt viena iš pirmųjų, kuri jau gavo tokias gilesnės intelektualaus lavinimo pamokas ir jau mokėjo skaityti ir rašyti. Čia tikrai yra labai svarbu. Jis dar veikiausiai nestudijavo, kaip kai kas galvoja Krokuvos universitete, nes didikai tuo metu dar neįsirašinėjo į universitetus. Jis gyvendamas Krokuvoje ir tarnaudamas jaunystėje valdovo aplinkoje, valdovo dvare, nuo ko dažnai prasidėdavo kilmingų jaunuolių tokios karjeros, jis veikiausiai gavo, taip ne daugiau, ne mažiau, privačias Krokuvos universiteto profesorių pamokas. Veikiausiai profesoriai pasi atvykdavo, o ne studijuodavo ten kartu kažkai grupė ir panašiai. Tai, bet kuriuo atveju, tai tikrai mes žinome, kad kai kurio Krokuvos universiteto profesoriai yra dedikavę jam knygas. Vadinasi, tikrai studijavo ir tikrai turėjo tokius ryšius ir tas suformavo, aišku, jau tokį visiškai naują išsilavinimo tradiciją ir jo paties turbūt horizontą smarkiai išplėtė. Dar senelio Jono Goštauto laikais giminė įsitvirtino negausioje šalies didikų grupėje, nes Jonas Goštautas suvaidino svarbų vaidmenį iškeliant didžiuoju kunigaikščiu Kazimierą Jogailaitį. Asmeninė Alberto Goštauto patirtis, naujoviškas išsilavinimas ir paveldėtos savybės – tai ryškios jo biografijos prielaidos. Nestebina, kai jis jau grįžęs į Lietuvą, pamažu kildamas karjeros laiptais, pradėjęs nuo Naugarduko vietininko, po to Polocko, ir galiausiai Trakų, ir galiausiai tapęs
LDK kancleriui, ypač ir Vilniaus vaivadai, iš tiesų turėjau galimybės kažką pradėti visiškai naujo. Ir tada mes turime, nu taip, visą eilę tokių iniciatyvų, kurios tikrai yra išskirtinės, svarbios. Visų pirma, jo aplinkoje 1526 metais atsirado, buvo suformuota tokia Lietuvos karalystės sukūrimo idėja, bandant pakelti Lietuvos didžiosios kunigaikštystės statusą ir vat, pono taryba tokioj slaptoj pasiuntinybėj pas valdovą Žygimantą Senąjį turėjo pristatyti, yra išlikęs kreipimas, toks gana ilga instrukcijos pasiuntiniam, toks tekstas, kuriame jie aprašo aplinkybės ir kaip galima tą siekti. Nieko iš to nevyko, kadangi tuo metu dėl įvairių aplinkybių Jogailaičių dinastija būtų tiesiog nepasirengusi tokiam žingsniui, bet pats tas ta pati idėja ir pats suformulavimas ir kodėl va taip reikia daryti tikrai atspindi, nu tikrai tokio labai aukšto politinės kultūros lygį. Goštautas buvo ir pirmas didikas palikęs negausų, tačiau įdomų rašytinį palikimą. Goštautas sumaniai pagrindė atskiros Lietuvos visuomeninės ir teisinės santvarkos būtinybę. Albertas Goštautas turėjo nemažai progų pasinaudoti rašytinės komunikacijos teikiamomis galimybėmis, o asmeninius laiškus rašydavo pats. Yra trys tekstai siejami su jo vardu, kuriuose nu, tikrai labai gerai atsispindi ir jo pasaulėžiūra, ir jo mentalitetas, bet ir jo politinės tam tikros idėjos. Tai vienas yra 1525 metais rašytas lotyniškas jo laiškas karalienei Bonai. Tikrai labai samus, didelis ir turbūt galvota, kad ir daugiau gali žmonių susipažinti su šito laišku, tai nėra toks kaip šiais laikais personalinis grinai laiškas ir taip toliau. Kitas yra irgi lotyniškas, jis taip vadinamas argumentai dėl teisėjų skirimo tvarkos. Čia truputį tas pavadinimas klaidina tą prasme, kadangi tekstas yra daug platesnis, negu leistų pavadinimą suprasti. Šitame tekste Goštautas polemizuodamas su vienu lenku, tokiu irgi intelektualu, jis bando parodyti Lietuvos socialinės ir politinės santvarkos išskirtinumą lyginant su Lenkija. Kodėl va čia diduomenės valdžia yra didesnė, lyginant su Lenkais, kur bajorų tokia lygybės, tokia idėja buvo įsitvirtinusi. Kodėl va čia yra kitaip ir jo tą idėja, kodėl vis dėlto, iš kur vat, toks išskirtinumas, mus veda prie dar vieno dalyko, kas atsirado Goštauto aplinkoj. Jis tame kūrinėje dėl teisėjų skirimo sako, kad nes taip yra nuo seno, taip yra nuo tų laikų, kai lietuviai čia, kai romėnai atvyko į Lietuvą ir nuo tų laikų vat, Lietuvoje yra tokia vat, santvarka išskirtinė. Tuo laikmečiu sukurta nauja Lietuvos metraščio redakcija Bychoveco kronika tapo pirma išsame Lietuvos istorija, aprašančią Lietuvos praeitį nuo jos romėniškos pradžios. Jo aplinkoje sukurtuose metraščiuose surašytas lietuvių kilmės iš romėnų teorijos variantas. Pats Goštautas save kildino iš tos pačios romėniškos kolomnų stulpų giminės, kuriai priklausė ir Gediminaičiai. Po jų valdovai Jogailaičiai. Turime dar jo aplinkoje atsiradusią tikrai ir suformuoti ir užrašytą Lietuvos metraščiuose lietuvių kilmės iš romėnų teoriją. Lietuvos, iš esmės, tai yra Lietuvos valdančios dinastijos ir tuo metu diduomenės giminių, išskirtinės kilmės pagrindimas, visų pirma, bandant parodyti jų, įtvirtinti jų politinės teises, parodant, kad jie nuo seno, čia valdo nuo romėnų laikų ir taip toliau, tai vat Gošto aplinkoj. Ir šitas metraštis buvo sukurtas, kuriame Lietuvos istorija pirmą kartą gavo tokią savo aiškę pradžią. Viską. Lietuvos istorija, ne taip kaip seniau Lietuvos istorija, buvo pradedama nuo Gedimino ir anksčiau nieko nebuvo vaizduojama. Dabar jau yra ta pati pradžia, vat, iš pradžių, nu vat, Nerono laikai, po to jau perkelė Tylos, bet nesvarbu, šiuo atveju nuo Romos laikų prasideda ta Lietuvos istorija, bet kartu ir Gošto giminės istorija. Goštas labai gudriai įpynė savo giminę į tą istoriją, parodydamas labai aukštą jos kilmę. Praktiškai dėmiai skaitydamas, matai, kad jo giminė kilus iš tos pačios kolumnų arba stulpų giminės, iš kurios kilė Jogailaičiai, nei daugiau, nei mažiau. Tai ir jo ambicija šiek tiek čia atsiskleidžia ir panašiai. Tai vat, turim tikrai tradiciją lietuviškos kilmės iš romėnų teorijos, kuri va tuo metu padėti pagrindai iki 19 amžiaus praktiškai, kol jau kritinė historiografija to dalyko nesukritikavo praktiškai, buvo vienas svarbiausių tokių politinių pasakojimų Lietuvos istorijoje. Ir galiausiai dar vienas dalykas, ką su Goštautu siejame, tai 1529 metai, pirmasis Lietuvos statutas, tai nebijotinai jo aplinkoje parengtas teisinis dokumentas, kuris tiems laikams buvo tikrai labai kokybiškas.
buvo parengtas rusėniškai, bet labai greitai išverstas į lotynų kalbą, todėl net ir regione darė tam tikrą įtaką. Tai vat matome visą eilę tokių tradicijų nuo politinės minties iki politinės tokios realybės karalystės idėja iki teisinės ir istorinės minties. Albertas Goštautas įsiamžino ne tik istorinėje ir literatūrinėje Lietuvos didžiosios kunigaikštystės tradicijoje. Jo išsilavinimas, grįstas europinė tradicija, atsispindi ir fundacinėje veikloje, mecenatystėje. Tęsdamas protėvių tradiciją, jis dosniai rėmė tėvoninę Geranainių bažnyčią. Jai padovanojo unikalų 16 amžiaus auksakalystės dirbinį gotikinę monstranciją. Albertas Goštautas dosniai apdovanojo Vilniaus katedrą, kurioje iki šiol išlikė kultūros vertybės, meną, jo didybę ir investicijas užsitikrinant sielos gerovę. Turime Alberto Goštauto kalnų krištolo kryžių, kas kalnų krištolas tai juk yra brangakmenis, tai yra nuostabi istorija, gal šiek tiek ir spėliojant, bet manant, kad jis tiesiog pas Bizantijos meistrus Venecijoje nusipirko, išsipjovė krištolinę dalį, kad Vilniaus auksakaliam davė sukurti pėdą nukryžiuotąjį, kad ten yra įstatyti, na, tokie kaip Romos imperatorių atvaizdai prie to nukryžiuotojo, tokiuose medalionuose mažučiuose, kur galbūt Goštautas pats lygiavosi, kaip ir daugelis valdovų, į antikos valdovus. Tada mes žinom to kryžiaus, na, tą vėlgi dramatišką istoriją, kuri kaip tarsi būtų apie mus, kaip 19 amžiaus sukilėliui ateina į Vilniaus katedrą ir pareikalauja viską, kas vertinga, atiduoti sukilimo reikmėms ir tada prarandamas Goštauto tą kryžiaus apėdą, kuri iš šaltinių žinome, kad buvo tokia auksinė, nu, tokios nerviūros, aš taip įsivaizduoju, nėriniai, o jų viduryje dar toks krištolinis rutulys. Tai tas prarasta, bet viršutinė dalis išlikusi, o pakeista medinė dabar pėda. Žodžiu, turime koplyčią, štai Vilniaus katedroje nesenai atvertą, vadinamą Kristaus kapo koplyčią, sukonstruotą 18 amžiuje. Ji joje per didįjį tridienį, tai yra Velykų ištas trys dienos, didysis ketvirtadienis, penktadienis, šeštadienis, būtent Goštauto monstrancija ten būdavo išstatoma, na, kaip Kristaus kape pagal tradiciją Velykų tridienio. Žodžiu, iš tikrųjų, tai yra, na, manau, istorikai turėtų patikslinti, bet žiūrint į 16 amžių, tai viena iš tų giminių, kurios na, pakankamai nemažai yra vat, išlikę tiek rašytinių, tiek meno šaltinių. Albertas Goštautas buvo įvairiapusė asmenybė. Jis kildino save ir kitus lietuvių didikus iš Romos, tačiau buvo vedęs rusėnų kunigaikštytę. Su giminaičiais ir draugais bendravo lietuviškai, rusėniškai, lenkiškai ir vokiškai. Goštautas aistringai kovojo su Lenkų politinė įtaka, bet laiškų savo ranką rašė lenkiškai ir maldą skaitė iš pošnaus Krokuvoje pagaminto lenkiško maldyno. Pats Albertas Goštautas veikiausiai gimė Kijeve. Kijeve, kurio tėvas tuo metu Martynas Goštautas ėjo Kijevo vaivados pareigas. Ir Goštauto tiek senelė iš motinos pusės, tiek mama ir žmona Sofija Vereiska, Maskvos kunigaikščio pabėgėlio tokia duktė, visos buvo stačiatikės. Tai jo aplinko, ypač moteriškoj linijoje, tikrai labai ryškus stačiatikio, rusėniško stačiatikio kultūros elementas. Ir tas labai gerai matyti per jo biblioteką. Ir dar vienas toks dalykas, išlikęs toks laimingai sąrašas knygų, kuris vis dėlto nu, jau nuo Konstantino Jablonskio tyrinėtojo laikų gana patikimai siejamas su Albertu Goštautu. Ir ten be visų kitų knygų tikrai aiškiai matyti ir jo tą konfesinę liniją. Tai aišku, kad katalikiškos knygos, katalikiškos liturginės knygos, bet kartu yra ir tikrai nemaža dalis ir stačiatikiškų, nebijotinai turbūt pavildėtų iš motinos ar senelės pusės ir taip toliau. Tai sakyčiau, vat, daugia konfesiškumas taip pat būdingas ir jo giminės linijai, nors aišku, kad pati giminė visada buvo katalikiška. Deja, likimas nebuvo palankus giminės išlikimui. 1539 metais mirė Albertas Goštautas, o vos po 3 metų ir jo bevaikis sūnus Stanislovas, pirmasis Barboros Radvilaitės vyras. Užgeso Goštautų giminė. Tenka pripažinti, kad Alberto Goštauto kultūrinės iniciatyvos ir lėmė, kad Goštautai kitaip negu kitos kadaise garsios didikų giminės nebūtų pasmerkti antrajai mirčiai. Užmaršiai,
Skaitykime, matykime, kalbėkime.